Sveiki, mano brangieji. Na kągi, pagaliau atėjo ta diena. Žinau, kad daugelis labai laukėte, tai šiandien žiūrėsime, kas jūsų laukia 2026 metais. Iš pradžių norėčiau aptarti astrologinius aspektus, o tada jau keliausime į tarologiją. Tai kad metai praeitų efektyviai, sklandžiai ir sėkmingai, rekomenduoju nepraleisti nei astrologinės, nei tarologinės pusės. Jos papildys vieną kitą. Sužinosite visas datas, kada geriau yra nesiimti jokių naujų projektų, kada geriau yra nerizikuoti, nes naudos iš tos rizikos nebus, taip? Ir tuomet jau pasižiūrėsime iš tarologinės pusės, kas jūsų laukia, kokia yra energetika jūsų 2026 metų. Tai 2025 metais daugelis jūsų galėjote pajausti tam tikrą supurtimą, kad nėra aiškios krypties, nėra aiškumo, kas vyks jūsų gyvenime toliau, kur link eiti, ką daryti. Ir tam įtakos turėjo 3 planetos, kurios juda lėtai ir pereina iš vieno zodiako ženklo į kitą zodiako ženklą taipogi ypatingai retai. Apie ką aš kalbu? Aš kalbu apie Saturną, Uraną ir Neptūną. Saturnas keičia zodiako ženklą kas 3 metus, Uranas kas 7 metus, o Neptūnas maždaug kas 14 metų. Ir būtent 25-26 metai yra tas periodas, kai visos šios 3 planetos ruošiasi pereiti į naują zodiako ženklą. Jos jau žengė tą pirmąjį žingsnį 25 metais ir perėjo į kitą zodiako ženklą, bet būtent 25 metų pabaiga, 26 metų pradžia yra tas laikotarpis, kai jos šiek tiek nusprendė grįžti atgal į buvusį zodiako ženklą, jos buvo retrogradinės, taip? Tai jos šiek tiek nusprendė parodyti jums 25 metais, kas jūsų laukia nuo 26 metų. Bet tai buvo tik trupinėliai palyginti su tuo, kas jau prasidės 26 metais. Jau nuo 26 metų tos planetos nebejudės atgal, jos pasiliks būtent naujose tose zodiako ženkluose ir jau jūsų kryptis, trajektorija pilnai pasikeis ir jums bus aiškiau, kur link judėti. Bet 25 metai buvo tie, būtent kai jos nusprendė šoktelti šiek tiek į ateitį, parodyti, kas bus, tuomet šoko atgal, kad jūs galutinai, padėtumėt taškus, kur reikia, išspręstumėt tam tikras problemas. Ir 2026 metais, labai greitai, taip, visos šios planetos vėl šoks į priekį ir jau nuo šio laikotarpio jums viskas pasidarys aiškiau, kas jūsų laukia, kur link jūs keliaujate, taip, ir tuomet jau jūs mokysitės kažką tais naujo, bus kažkokios tai naujos gyvenimo pamokos, nes visų pirma, tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas. Saturnas mus priverčia atsakingai žiūrėti į gyvenimą, turėti disciplinos, tai yra griežtasis mokytojas, taip, jeigu Jupiteris yra sėkmės planeta, kuri tiesiog jums atveria duris, tai jau Saturnas yra tas mokytojas, kuris lengvai 10-ko jums neparašys, bet jeigu jūs tikrai padirbėsite, tai būtent po 3 metų jūs labai subręsite, užaugsite ir pajausite, kad tai, ką išmokote, ant pečių nenešiosite, kad tai yra labai naudinga ir kad tai jums pravers kitose gyvenimo etapuose, taip? Tai Saturnas yra mūsų tas griežtasis mokytojas, kuris kas 3 metus keičia zodiako ženklą. Uranas maždaug kas 7 metus keičia zodiako ženklą ir Uranas būtent yra ta planeta, kuri reprezentuoja pokyčius, revoliucijas, laisvės troškimą, netikėtumus, taip? Tai įsivaizduokite jau, jeigu tokia planeta keičia zodiako ženklą, ką tai reiškia, pas kiekvieną iš mūsų kažkokie tais netikėtumai bus. Urano perėjimas dažnai sutampa su staigiais socialiniais technologiniais lūžiais, ką mes jau ir matome nuo 2025 metų, ypatingai būtent tas dirbtinis intelektas, jau tampa sunku atskirti visą tai, ką mes matome internete, kas yra realybė, o kas yra dirbtinio intelekto rezultatas, taip? Tai Uranas prie šito prikišo savo nagus. Ir taipogi Neptūnas, kuris keičia zodiako ženklą kas 14 metų maždaug. Ir Neptūnas susijęs su dvasingumu, idealais, iliuzijomis ir apskritai kolektyvinė sąmonė. Būtent Neptūnas formuoja kartų pasaulėžiūrą.
Tai čia yra tos planetos, kurios veikia ne tik kiekvieno iš mūsų gyvenimą, bet ir apskritai atneš tokius globalius pokyčius. Ir net jeigu kažkas asmeniškai pas jūs nesikeis, tai jums teks prisitaikyti dėl to, kas vyksta globaliai. Ar jūsų šalyje, ar jūsų žemyne, ar jūsų socialinėme rate, taip. Tai tikrai buvo ypatingi metai 2025 ir tas planetų migravimas pirmin atgal prikišo prie to nagus. Bet apie šių planetų tranzitus padarysiu atskiras prognozes ir ten jau detaliai pristatysiu, kokių pokyčių kiekvienas zodiako ženklas gali laukti. Tai ties šiom planetom daugiau neapsistokime, keliaukime prie retrogradinio Merkurijaus. Tai kas sekate mane ne pirmą mėnesį, žinote, kad apie retrogradinį Merkurijų kalbu labai daug ir visada jūs noriu informuoti, kada yra negeras laikas naujoms pradžioms. Merkurijus bus retrogradinis, tai yra keliaus atgal 2026 metais 3 kartus. Ir būtent tais laikotarpiais dingsta žmonių atidumas, neįmanoma susikalbėti ir mes nematome visos tiesos. Dėl to, kai yra retrogradinis Merkurijus, nepageidautina eiti į naują darbą, įregistruoti savo veiklų, pasirašyti kažkokias tai kitokias sutartis, imti paskolą. Tuoktis galima, bet tos vestuvės bus galvos skausmas jum, kadangi tikrai kažkas eis ne pagal planą. Ar dėl jūsų, ar dėl kažkieno kito žioplumo, tikrai galite tikėtis, kad, reikės visada turėti planą B, nes kažkas gali eiti ne taip, kaip jūs tikėjotės. Nerekomenduoju operacijų, grožio injekcijų, tatuiruočių, permanentinių makiažų, visų šitų dalykų vengiam per retro Merkurijų, nes gydytojai yra neišimtis. Jų atidumas taipogi suprastėja. Ir gali kilti keblumų ar po operacijos, ar per operaciją, gali būti sudėtingesnis gijimo procesas, kelionės gali būti labai sudėtingos, galite kažką pamesti, gali jums kažką pavogti, gali bagažas net keliauti į tą šalį, gali būti viešbučio rezervacijos atšaukimas, traumos kelyje, atsargiau reikia vairuoti. Tai vis dėlto, jeigu jau taip sukris kortos, kad jums teks kelti vestuves, operuotis, remontą darytis, pasirašinėti naujus kontraktus, keliauti į naują darbą, tai rekomenduoju elektroninėje parduotuvėje įsigyti įrašytas paskaitas apie retrogradinį Merkurijų. Tai tiesiog kaip podcastą galėsite perklausyti ir gausite visus praktinius patarimus, kaip reikia elgtis, ko geriau nedaryti, į ką atkreipti dėmesį, kad viskas praeitų kuo sklandžiau. Tai kaip ir sakiau, per retro Merkurijų tuoktis galima, nieko blogo jūsų santuokai nebus, tiesiog pati ceremonija nevyks sklandžiai. Ir labai nepatariu pirkti kažko brangaus per retro Merkurijų. Būstas, automobilis, žemės plotas, nes, kaip ir sakiau, kažkas bus nematoma. Ir labai dažnai yra tokių situacijų, kai žmonės įsigyja kažkokį tai būstą, o ten pasirodo pelėsis, kurio neįmanoma niekaip išnaikinti, ar tai yra ne tos paskirties pastatas, ar dar įvairiausių tokių dilemų, kur po to jums kainuos labai daug laiko, nervų, kad jūs ištaisytumėte tą visą situaciją. Tai pirmasis toksai retro Merkurijaus periodas bus nuo vasario 26 dienos iki kovo 20. Bet taip jau astrologiškai yra, kad Merkurijus veikia 2 savaitės iki tos datos ir 2 savaitės po tos datos, dėl to, kad pilnai apsidrausti, kad nieko blogo nenutiktų, rekomenduoju prailginti tą periodą, nieko naujo nesiimti nuo vasario 12 iki balandžio 3 dienos. Ir plus dar būtent tuo laikotarpiu, kai bus retrogradinis Merkurijus, ten mes dar turėsime ir užtemimų koridorių nuo vasario 17 iki kovo 3 dienos. Užtemimų koridorius tai yra kaip pilnatis, tik 100 kartų stipresnis poveikis. Viskas prasideda nuo Saulės užtemimo ir baigėsi Mėnulio užtemimu.
Tai retrogradinis Merkurijus apskritai yra periodas, kada jūs galite patekti į labai keblias situacijas, bet jos nėra karminės. Jų realiai galima būtų išvengti, apsisaugoti. Taip, tiesiog jeigu žinote, kad šiandien lis, pasiemate skėtį ir problemų sumažėja. Tai va taip yra retrogradinis Merkurijus. Bet kas jau liečia užtemimų koridorių, tai kas nutinka per užtemimų koridorių, jau turės jums ilgalaikį poveikį. Užtemimų koridorius gali pastiprinti jūsų emocijas, jūs galite užsimanyti, įsiskirti, išardyti kažkokius tai santykius, išeiti iš darbo, visi tie tokie dalykai, taip, kurium norėsis kardinalių kažkokių tais pokyčių, bet labai svarbu, kad jūs nerizikuotumėt, nesimtumėt kažko tais drastiško, nes tai, ką padarysite būtent per užtemimų koridorių, jau jums turės ilgalaikį efektą. Nebus lengva ištaisyti to, ką jūs padarote per tą užtemimų koridorių. Tai retrogradinis Merkurijus tuo metu jums kiškoja komunikacijai. Bus sunku susikalbėti, bus konfliktai tiesiog lygioj vietoj dėl nieko apie nieką. Užtemimų koridorius suintensyvins jūsų emocijas, jūsų jautrumą, jūs gali pradėti viskas labiau erzinti. Tai vat būtent per tą laikotarpį, vasarį, kovą, išvis nerekomenduoju nieko drastiško daryti, kardinalaus daryti, kažkaip pasistengkit pragyventi tą laikotarpį, darykit tai, ką darėt, jeigu jau nervai plyš, truks, pasistengkite pamedituoti, pakvepuoti, pasivaikščioti griname ore, kažkaip save nuraminti. Na, būkite tiesiog sąmoningi, kad toks laikotarpis bus vasario-kovo mėnesį. Tuomet kitas periodas retro Merkurijaus bus birželio 29, Liepos 24 dieną, vėlgi 2 savaitės prieš 2 savaitės po, tai reiškia jau susilaikykite nuo naujų pradžių, nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 dienos. Ir vat atrodo, tik jau galima atsikvėpti nuo rugpjūčio 7 dienos, nes retro Merkurijus baigėsi, taip, bet rugpjūčio 12 dieną mes turėsime vėlgi Saulės užtemimą, rugpjūčio 28 Mėnulio užtemimą, vėlgi tai bus nuo 12 iki 28 dienos užtemimų koridorius. Tai vat atkreipkite dėmesį į tai, kad nuo birželio 15 iki rugpjūčio 7 būkite atidesni, darykite dalykus lėčiau, visada turėkite planą B, nesikarščiuokite ir tuomet viskas bus gerai. Tiesiog reikės daugiau atidumo, taip ir sąmoningumo. Bet kas liečia rugpjūčio 12 ir 28, tą visą koridorių, taip, ten vėlgi dar kartą jūsų emocijos suaštrėja ir jau ką jūs padarysite tuo laikotarpiu nuo 12 iki 28 dienos, tai nebus taip lengva ištaisyti. Tai tikiuosi, kad supratot skirtumus, taip. Retrogradinis Merkurijus tai kaip lietus. Ar jūs stengsitės ar nesistengsit, jisai veikia visus. Tiesiog jums reikia pasimti skėtį ir jums pavyks apsisaugoti. Kas liečia užtemimų koridorių, poveikis yra stipresnis, emociškai stipresnis. Ir tai, ką jūs padarysite per tą laikotarpį, jau turės rimtesnį jums efektą ir ilgesniam laikui. Tai kas liečia drastiškus sprendimus, labai gerai apgalvokite, ar tai nėra būtent užtemimų koridoriaus poveikis. Na ir paskutinysis periodas retrogradinio Merkurijaus bus nuo spalio 24 iki lapkričio 13, tai vėlgi prasilginam tą periodą, apsisaugom pilnai, tai jokių naujų pradžių nesiemam nuo spalio 10 iki lapkričio 27 dienos. Ir kuom ypatingas paskutinysis retrogradinis Merkurijus, tuom, kad tuo metu bus retrogradinis ne tik Merkurijus, bet ir Venera. O Venera pas mus susijusi su meile, su pinigais, su grožiu, su gražiais kažkokiais tai prabangiais pirkiniais. Tai Venera bus retrogradinė nuo spalio 3 iki lapkričio 13 dienos. Tai šitą datą ypatingai pasižymėkite, įsiminkite, kadangi kai yra retrogradinė Venera, negalima, nerekomenduotina, nepatartina tuoktis. Čia eina kalba ne apie ceremoniją, o būtent apie tą faktą, kai jūs pasirašote, kai jūs susitokėte, taip. Retro Venera gali po to padaryti jūsų santykius santuokoje sudėtingesniais. Tai jeigu susituoksite retrogradinės Veneros periodu, santuoka bus sudėtinga. Joje gali trūkti supratimo,
šilumos, meilės ir pinigų. Tai vat jeigu per retro Merkurijų dar galite tuoktis, tai per retro Venerą labai skatinu to nedaryti. Tai ypatingai svarbu, kad nuo spalio 3 iki lapkričio 13 to nedarytumėt. Apsidraudimui dar galite paimti kelias dienas aplink šitą retro Venerą, sakykime, nuo spalio 2-1 iki lapkričio 15 nerekomenduoju, taip. Jeigu norite iki to momento tuoktis ir ten bus retro Merkurijus, viskas gerai, tuokitės, tiesiog visada turėkite planą B, nes kažkas eisis ne pagal planą. Tai va tokios pagrindinės esminės datos, kada reikia saugotis, kada reikia būti ypatingai sąmoningais ir kada galima tuoktis, o kada yra nepatartina. Tai šiandien mes apžvelgsime jūsų kiekvieną mėnesį, tai yra kiekvieno mėnesio energetiką pasižiūrėsime, 5 gyvenimo sritis, kaip atrodys jūsų metai, emocinė būsena, santykiai, finansinė situacija, karjera, savirealizacija. Na, o jeigu jums yra įdomi kiekvieno mėnesio išsami analizė, būtent kiekvienos iš 4 mėnesio savaičių, tai nuo 2026 metų jos nebebus publikuojamos viešai, tokias, kokias matėte iki šio momento. Jas galėsite rasti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariu. Tai tiesiog atsidarykite Paulina Oti profilį ir ten suraskite šį mygtuką ir prisijungę prie šios bendruomenės, atėjus tą mėnesiui galėsite išklausyti būtent to mėnesio išsamios prognozės be reklaminių intarpų. Kaip visada primenu, šias prognozes, kaip ir visas kitas, žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite ypatingai detalų savo 2026 metų vaizdą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai dėkoju tiems, kurie esate su manimi jau kurį laiką, ar 1 ar 2 metus. Dėkoju visiems, kurie esate aktyvūs ne tik YouTube kanale, bet ir elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai dėkoju jums už visus energetinius mainus. Kai žiūrėsite šią prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Na ir daugiau nieko nelaukiame, keliaujame į jūsų tarologinę prognozę. Vėžiai. Vėžių emocinė būsena 26 metais. Vėžių asmeniniai santykiai 26 metais. Vėžių santykiai su artimais draugais ir šeimos nariais 26 metais. Vėžių finansinė situacija 26. Karjeros savirealizacijos galimybės vėžiams 26 metais. Vienas patarimas vėžiams apie jų 2026 metus. Pagrindinis įvykis vėžiams sausio mėnesį. Vėžiukai šiais metais jūs turėsite finansinę sėkmę, jūs būsite labai užsidegę, aistringi kaip niekada, jūs eisite savo tikslų link, vat būtent su ta didžiulė motyvacija, užsidegimu, daug fizinių veiklų, bet jūs turėsite daug energijos, daug noro, jūs imsitės pirmų žingsnių, rodysit motyvaciją, ką norėsit, tą ir pasimsit iš šių metų, taip. Kas liečia 5 gyvenimo sritis, ypatingai matosi dėmesys finansams, bet čia yra jau labai sėkmingų finansinių rezultatų kortos, nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet finansiškai geros kortos iškrito. Kas liečia jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, panašu, kad ypatingai svarbi bus antroji metų pusė nuo Liepos iki gruodžio, nes čia jau jums iškrenta daug svarbių karminių didžiųjų arkanų ir daug tūzų ir valetų. Tūzai ir valetai pas mus rodo pirmus žingsnius, naujas pradžias, naujas idėjas, tai, kas turi daug potencialo. Tai vat jeigu pirma metų pusė galėjo būti aktyvumas, pasyvumas, nežinomybė, tam tikra abejonės,
tai čia jau abejonių nebelieka. Čia jau yra rimti žingsniai, kurių jūs negalėjote išvengti. Didieji arkanai rodo, kad tie įvykiai bus. Jūs norite, nenorite, bet gyvenimas jūs pasuks tą linkme, taip? Tai vat į pirmą planą atkeliaus finansai. Būsite labai užsidegę, turėsite daug energijos, dėl to jums pavyks tuos finansus užauginti. Na ir kažkokie tais rimti pokyčiai, naujos galimybės ateis antroje metų pusėje. Bet pirmą keliaukime prie jūsų 5 gyvenimo sričių. Emociniai būsenai iškrito monetų šešetas. Emociniai būsenai jums iškrito finansinė korta. Tai net jūsų viduje labai svarbus bus pinigai, jūs daug apie tai galvosite, bet čia yra komforto korta, nes yra energetiniai mainai. Vat monetų šešete kažkas ima, kažkas duoda. Reiškia, emociškai vat jūs jausitės taip, kaip yra iliustruota šita korta, ant kažkieno tais rankų jausitės, komfortiškai, saugiai. Jūs suprasite, kad ir ką bedarytumėt, jūs kažkas tai parems, ar finansiškai, ar emociškai. Jūs jaučiate tą stiprų ramstį, kuris jums padės eiti į priekį, nes šiaip vėžiukai jūs esate vandens stichijos zodiako ženklas, o vandens stichija yra labai jautri, emocionali, daug kas priklauso nuo nuotaikos. Bet vat būtent šie metai išsiskirs tuo, kad jūs jausite kažkokį tai ypatingą saugumą, kas eis iš jūsų šeimos narių ar iš jūsų antrosios pusės, ar jūs turėsite kažkokį stiprų finansinį pagrindą ir jūs suprasite, kad tai jums leidžia išspausti daugiau iš šių metų. Tai jums leis daugiau rizikuoti šiais metais. Na ir taipogi jums bus svarbus tie energetiniai mainai. Emociškai jūs daug dėmesio skirsite tam, jūs analizuosite būtent viską iš tos perspektyvos, kad aš tam žmogui daviau tiek laiko, tiek energijos, tiek meilės, tiek finansų, ar gavau iš jo atgal. Ir tai lies visas gyvenimo sritis, visus žmonės, kurie yra aplink jūs. Jūs reikalausite, kad būtų tie energetiniai mainai tolygus. Taip? Jeigu jūs davėte 50%, jūs labai norėsite ir gauti atgal iš tų žmonių 50%. Bet šita korta pabrėžia daugiau tą saugumą, kad jūs jausitės taip saugiai emociškai, kad jūs galėsite nuversti kalnų šiais metais. Tuomet asmeniniam santykiam iškrenta dar viena finansinė korta, monetų aštuonetas. Jeigu čia mes turėjome finansinius mainus, tai čia mes jau turime žmogų savo srities profesionalą, kuris kruopščiai daro savo darbą, domisi šitą sritimi ir tampa vis geresnis ir geresnis. Ką tai reiškia? Kai asmeniniam santykiam iškrenta tokia korta, jinai rodo, kad jūs daug dėmesio skirsite asmeniniam santykiam, jūs stengsitės tapti kuo geresni šeimyniniam lizde. Jūs stengsite suprasti savo partnerį, bet jūs norėsite tapti asmeninių santykių gurų, ekspertai, profesionalai. Jūs tikrai dėsite daug pastangų, jūs labai atidžiai analizuosite viską, kas vyksta jūsų asmeniniuose santykiuose, kodėl tai nutiko, kaip tai galima pagerinti. Vat jūs norėsite būti asmeninių santykių guru. Šita korta jau rodo, kad žmogus yra santykiuose. Mes matome, kad šita paklodė jau keliauja į pabaigą, taip jau yra daug darbo įdėta. Tai panašu, kad jeigu santykiai buvo, jūs ir toliau bandysite juos puoselėti. Jeigu santykių neturite, gali būti, kad daugiau laiko skirsite karjerai, savirealizacijai ir pinigam, nes vis dėlto tai yra finansinė korta. Tai jeigu santykius jau turite ir yra ten stiprus fundamentas, tai jūs ir toliau juos puoselėsit. Bet jeigu santykių nėra, tai šita korta vis dėlto rodo, kad prioritetas yra žinių bagažui, karjerai, pinigų auginimui. Tai gali būti, kad asmeniniam santykiam naujiem netiek jau daug ir laiko tebus, taip. Vis dėlto žmogus yra įnirtingai užsiėmęs ir kruopščiai daro savo darbą. Ir taipogi asmeniniuose santykiuose jums labai bus svarbus pinigai šiais metais. Tai reiškia, kad jūs žiūrėsite į santykius iš tos ir materialinės pusės, kad ką mes čia galime dar papildomai su partneriu padaryti, kad ta pinigų pintinė didėtų ir didėtų. Neleisite
būtent savo partneriui atsipalaiduoti iš finansinės perspektyvos, taip? Jūs dėsite pastangų, bet jūs norėsite, kad tos pastangos visos atsipirktų finansiškai. Jeigu jūs giriate savo partnerį, jeigu jūs įkvepiate, motyvuojate, gaminate valgyt, tvarkotės, tai jūs norėsite, kad visa tai jums atsipirktų finansiškai, kad tas žmogus daugiau uždirbtų, daugiau sutaupytų, kažkaip prisidėtų iš tos finansinės perspektyvos. Tai ar tai bus emocinė būsena, ar tai bus asmeniniai santykiai, jūs įdėsite pastangų, energetiniai mainai bus jums labai svarbus, bet abi kortos yra materialios. Tai reiškia, kad jums labai svarbu bus tas apčiuopiamas fundamentas. Tai nėra kortos, kurios rodo, kad šiais metais vėžiai norės visais kitais žmonėmis pasinaudoti. Ne, bet tai rodo, kad į pirmą planą atkeliauja santaupos, pajamos, nes tai jums suteiks ramybę, motyvaciją, tai jums bus svarbu šiais metais. Santykiai su šeima ir artimais draugais jums iškrito didysis arkanas šventikas. Šventikas yra išmintingas žmogus, turintis autoritetą namuose. Tai gali būti, kad jūs daug laiko praleisite su šituo išmintingu žmogumi. Gal ne su visų ratu, bet būtent su šituo žmogumi, kuris jums atrodo, kad yra autoritetas ir turi daug ką naudingo papasakoti, tai jūs į šitą žmogų atkreipsite dėmesį. Kitiem iš jūsų, jeigu jūs jau turite savo šeimą, savo vaikų, čia gali būti situacija, kad jūs jausitės tuo autoritetu, kad jūs galite jau papasakoti savo šeimos nariams, kaip reikia gyventi. Gali pasijungti artimam rate ta boso energetika, kad aš žinau geriau. Bet taipogi šita korta labai susijusi su šeima, tradicijom, religija. Tai šiais metais jums bus labai svarbu kažkokie tais tradiciniai šeimininiai dalykai. Jūs norėsite skirti jam dėmesio. Jeigu jūs turite tradiciją kiekvieną vakarą vakarieniauti kartu, tai jūs ir norėsite išlaikyti tą tradiciją. Galbūt netgi į savo tą šeimos ratą įnešti naujų tradicijų. Aš nusprendžiau, kad mes turėsime naują tradiciją. Taip, ar keičiamės dovanomis, eglutę puošiame kūčių vakarą, ar keliaujame visi pasivaikščioti į gamtą, taip. Kažkokios tai naujos tradicijos pas jūs gali atkeliauti šiais metais. Ir taipogi šita korta rodo šeimininės šaknis, gerbimą to fundamento. Tai galite užsinorėti daugiau pasikapstyti šeimos praeityje, šaknyse, šeimininiai istorijoje, kokios tradicijos iki jūsų atkeliavo, visi šitie dalykai bus svarbus. Ir vėlgi autoritetas, taip, arba jūs klausysit tokio žmogaus, arba šiais metais jūs jausitės tiek pažengę, kad jūs galite pradėti diktuoti tam artimam ratui savas taisyklės. Finansiniai situacijai taipogi iškrito didysis arkanas, sėkmės, fortūnos ratas. Vis dėlto tai yra sėkmės korta, tai reiškia, kad finansuose jūs lydės sėkmė, bet taipogi šitas ratas sukasi. Vieną dieną mes viršuje, kitą dieną mes apačioje. Tai čia gali būti tokia situacija, kad jūsų pajamos nebus stabilios. Vieną mėnesį jūs galite gauti ypatingai aukštas pajamas už 2 mėnesius, kitą mėnesį galite gauti mažas pajamas, kurios nesieks net vidutinio atlyginimo, taip, tai galiausiai jūs nukeliausite į pliusą, bet tie tokie svyravimai gali jaustis pas jūs šiais metais ir tai gali priklausyti nuo to, kiek jūs įdėsite pastangų, nes ir mėnesiai pas jūs labai skiriasi, vieni ypatingai įtempti, ugningi, tai ten jūs galite daug užsidirbti, o po to ateis noras, pavyzdžiui, pailsėti, dirbti tam tikrais periodais, etapais, taip. Taipogi šita korta rodo keliones. Tai čia finansinės galimybės gali pas jūs atsiverti, jeigu jūs turite kažkokių tais ryšių su užsieniu, norite keliauti užsidirbti į užsienį, jūsų verslo partneriai iš užsienio ir taipogi ratas, viskas, kas susijęs su transporto priemonėm. Galbūt jūsų darbas bus susijęs būtent su vairavimu, transporto priemonių nuoma, pardavimu, tai čia irgi gali jūs lydėti sėkmė. Ir apskritai ratas sukasi. Ir čia šiais metais pas jūs gali
finansinė situacija pakrypti netikėtų kampu 180 laipsnių, taip, ir dėl to pas jūs gali ateiti visiškai naujos galimybės, tai pasinaudokit tomis galimybėmis. Netikėtai, pavyzdžiui, jūsų naudai pasikeičia kažkokie tais įstatymai, atsiranda daugiau galimybių, jūs netaip esat ribojami, ar vat atsiranda šansas kažkur tai užsienyje, ar atsiranda šansas sujungti poilsinės keliones ir kažkaip užsidirbti. Tai visi šitie dalykai yra pagirtini, jeigu tik atsiranda šansas, pasinaudokite juo, nes vat finansai gali pakrypti netikėtų, sėkmingų jums kampu šiais metais. Karjerai, savirealizacijai vėl finansinė korta monetų 7. Ir atkreipkime dėmesį, kad jūsų gyvenimo sritim iškrito arba aukštų finansų kortos, 6 monetų, 7 monetų, 8 monetų jau yra aukšti finansai, arba iškrito didieji arkanai, taip, sėkmės, fortūnos ratas, šventikas, tai visos gyvenimo sritis pas jūs bus sėkmingos šiais metais. Jūs sugebėsite viską suderinti ir iš visų gyvenimo sričių išspausti daug naudos. Tai vat karjerai, savirealizacijai iškrito monetų 7. Ir monetų 7 nerodo nieko naujo. Jisai rodo, kad jeigu jums ateis nuobodulys kažkoksai, tai jūs norėsite mesti tai, ką jūs ilgą laiką kūrėte, tai šita korta sako, nemeskite. Galite prisidėti prie to naujų veiklų, bet nemeskite tai, ką jūs statėte, nes čia jau yra augalėlis ir jisai jums atneš tos pirmuosius vaisius. Tas derlius gali dar atrodyti nedidelis, bet jeigu jūs ir toliau investuosit dar daugiau laiko, energijos, finansų į šitą augalėlį, jisai jums duos žymiai geresnį rezultatą negu kad nauja pradžia, nes visiškai nauja pradžia, nebus kitokia, jūs nešoksite nuo nulio į kažkokį tai aukštą didžiulį piką. Vėlgi jūs turėsite iš naujo auginti tą augalėlį, o čia jūs padarėte tą sunkiausią darbą, taip, kai atrodo dirbi ir nėra rezultato, ir nėra kažkokio tai grįžtamojo ryšio. Čia jūs jau einat į pabaigą šito etapo ir ateis vaisiai skanus, derlius kasmetinis, taip, dėl to nemeskite tai, ką jūs pradėjote. Žiūrėkite į tą platesnį tikslą ir jo nepameskite. Galite pakeisti įrankius, galbūt įrankiai jau nebenaudingi šitame etape, taip jūsų augalėlis pakito ir jums reikia kitų įrankių, bet tą tikslą palikite tą patį. Ir apskritai šita korta sako, kad labai svarbu investuoti, taupyti, apsidrausti, taip, tai vat ne kiek uždirbimas bus svarbus, kad dirbti daugiau, o kiek bus svarbu taupyti, atsidėti, investuoti, įsigyti kažkokį tai draudimą apsaugantį jūs nuo nelaimių, taip, vat šiti dalykai bus svarbus, va čia vat bus jūsų tas medelis. Norėsis kažko naujo, prisidėkit daugiau veiklų, bet nemeskit šito, ką jūs jau ilgą laiką darote. Na ir jūsų metų patarimų iškrito Lazdų dama. Lazdų dama yra ugnies stichijos moteris, jinai pasiekia to, ko nori. Jinai nelaukia, kol jai kažkas kažką atneš ant lėkštutės, ar kol padarys už ją kažką, ar kol pramins kelią. Ne, jinai eina, pramina pati kelią, jinai beldžiasi, jinai rodo iniciatyvą, jinai yra labai aktyvi, charizmatiška, veikli. Tai vat ir jūs būsite tokie šiais metais. Ir čia net labai gražus įkvepiantis patarimas parašytas, kad abejojimą savimi pakeiskite tikėjimu savimi. Na tai reiškia šalin visas abejones, nepasitikėjimas savimi, visas abejones keičiam pasitikėjimu, meilę savo, taip, tikime savimi, palaikome save, neabejojame savimi. Ir tuomet jūs pasieksite nuostabių rezultatų šiais metais. Tai vat skirtingai nei kiti zodiako ženklai, kurie, pavyzdžiui, turėjo tekėti pasroviui, atsipalaiduoti ar skirti daugiau laiko santykiam, o karjerą išvis nukelti į antrą planą, tai pas jūs kaip tik prognozė tokia, kad jums pavyks ir pabendrauti, ir finansinė jūsų situacija bus gera, ir jūs turėsite daug tokios ugnies energetikos, to noro eiti į priekį, eiti kiaurai sienas,
turėsite daug jėgų, daug energijos ir jums visą tai pasiseks. Na, o dabar keliaukime pažiūrėti jūsų mėnesius. Sausį jums iškrito Lazdų valetas, tai yra ugnies stichijos korta, rodanti pirmus žingsnius ar kad turėsite daug ugnelės, užsidegimo, kažką tais naujo bandysite. Tai va šita korta rodo keliones, daugiau fizinio aktyvumo, galbūt pradėsite lankyti sporto klubą, grupinius užsiėmimus, galbūt nuspręsite kažką tais taisyti namuose, tvarkyti, renovuoti, daugiau pajudėti gamtoje, patyrinėti naujas vietas, nukeliauti ten, kur jūs nebuvote. Vat šita korta reprezentuoja ugnies stichijos vaikus. Jie yra ypatingai aktyvūs, jie nebijo rizikuoti, jie nori viską bandyti, čiupinėti savomis rankomis, jie nejaučia baimės taip, kad jie gali kažkaip tais nukentėti, jie to nejaučia, jie yra labai drąsūs, charizmatiški ir jie nori bandyti. Šita korta gali rodyti ir aistrą santykiuose, kad santykiai bus daugiau aistringi. Noras bandyti, tyrinėti, žengti pirmuosius žingsnius, nuostabi korta. Ir jeigu jūs turite ugnies stichijos šeimos narių, ypatingai kas liečia vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius, tai yra liūtas, šaulys arba avinas, tai jeigu turite tokių šeimos narių, tai dėmesys gali keliauti į juos sausio mėnesį. Bet jeigu neturite šitos stichijos šeimos narių, tai tuomet jūs patys turėsite tą ugnelę kažką tais veikti, daryti, ypatingai kas liečia fizinius veiksmus. Vasario mėnesį energetika keičiasi, ateina pas mus retro Merkurijus ir jūs panyrate į savo vidinį pasaulį, jums iškrenta didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis iškelia į paviršių mūsų baimės, abejones, va čia gali būti, kad jūs turėsite kažkokių tais nepagristų baimių, abejonių, ar pasiseks, ar jums verta taip plėšytis, draskytis, taip, ar jūs tiesiog, pavargsite, dėl to pas jūs ateis visos tos abejonės, tai šita korta sako apskritai nedarykite išvadų. Tai yra tamsos korta, o rytas už vakarą protingesnis, o šiuo atveju mes turime vakarą. Daug ko galite nematyti. Tai yra iliuzijos, ypatingai retro Merkurijus jums kurs tokią situaciją. Tai vasaris nebus tas mėnuo, kai galima priimti svarbius sprendimus. Čia bus mėnuo, kai jūs galite padirbti su savo vidumi, pasikapstyti būtent savo tose baimėse, padirbėti su jomis, kad tų baimių neliktų. Taipogi korta puikiai kūrybiniam veiklom, savo emocijas kažkaip tais išlieti kūryboje, ir tai yra motinystės ir moteriškumo korta. Galite daugiau pabendrauti su savo mama, galite sužinoti apie šeimos pagausėjimą. Jeigu vaikų neturite, į pirmą planą gali atkeliauti mamos rolė, taip jūs galite pratintis prie motinystės. Puikiai korta visiems moterų rateliams, padirbėti su savo moteriška energetika, taip prisiminti savo tą pažeidžiamą pusę, švelnę ramią pusę, taip atsipalaiduoti, suprasti, kad jūsų stiprybė yra jūsų tame silpnume, pažeidžiamume ir jūsų intuicijoje. Tai nepamiršti tos emocinės pusės. Čia bus tas mėnesis, kai jūs visiškai kardinaliai nueisite nuo sausio aktyvios ugningos energijos į vasario labai lėtą ramę, kai svarbu yra padirbėti su savo vidumi. Padirbėjot su savo vidumi, atsipalaidavot, pakrovėt bateriją ir kovo mėnesį jūs vėlgi pilnu pajėgumu keliaujat į priekį, Lazdų 10 didžiausia apkrova, jūs galite jausti didžiulį spaudimą ant savo pečių, daug atsakomybių, daug užduočių arba didelis krūvis darbe arba daug užsakymų klientų. Šita korta sako, kad jeigu įmanoma, dalį darbų nukelkite vėlesniam periodui arba dalį darbų perduokit kolegom ar paprašykit, kad šeimos nariai padėtų namuose, nes čia jau po šitos kortos ateina didžiulis perdegimas. Taip, jau čia žmogui yra sunku ilgą laiką turėti tokį krūvį, po jo gali sekti sveikatos problemos, susilpnėjęs imunitetas. Tai saugokit save. Pasakykit vadovui, kad per savaitę tikrai nespėsiu viso to padaryti, kurie darbai yra prioritetiniai, kurie ne, pasiskirstom, kad aš suprasčiau, kiek aš galiu ir kokius darbus padaryti šią savaitę, kurie nukeliami kitam laikotarpiui, taip, nes krūvis tikrai yra labai didžiulis.
Balandžio mėnesį energetika rimsta, vat pas jūs taip periodais, taip aktyvu, pasyvu. Tai balandžio mėnuo jau neturės tokios apkrovos kaip kovas. Ir vėlgi mes turime lazdų dvejetą. Lazdų dvejetas gali rodyti svarbų pasirinkimą, kurį jūs turite priimti. Čia bus mėnuo, kai jūs analizuosite, kuris variantas geresnis. Ir čia gali būti tiek globalūs kažkokie pokyčiai, vat analizuosite taip, kur kraustytis, ar kuris partneris man geresnis būtų, ar kuris miestas man atvertų daugiau galimybių. O kažkam iš jūsų tai bus tiesiog elementariai, kurią sofą įsigyti, kuris gobelenas gražesnis, praktiškesnis, taip, vat ir tokios gali būti analizės. Galite planuoti kelionę, apskritai šita korta susijusi su kelionėmis. Ir vat tie du objektai, tos dvi lazdos, čia gali būti situacija, kad jūs arba turite dvi veiklas, kuriuom reikia paskirstyti vienodai savo laiko, arba jūs esate tarpininkas tarp tų dviejų lazdų, ką tai gali reikšti. Jūsų darbas susijęs su tarpininkavimu, arba jūsų, pavyzdžiui, šeimos nariai nekalba ir jūs bendraujate tiek su ta šeimos pusė, tiek su ta ir jūs esate va ta jungiamoji grandis, kuri perduoda tam tikrą informaciją. Arba jūs su antraja pusė galite būti per nuotolį, taip, vienas vienoje šalyje, kitas kitoje, vienas viename mieste, kitas kitam. Ir jūs galite bendrauti balandžio mėnesį per nuotolį. Jūs esate atskirti ir bendravimas vyksta per socialinius tinklus, taip. Ar, pavyzdžiui, karts nuo karto jūs keliaujate padirbėti į užsienį, taip. Gyvenate vienoje šalyje, bet keletą mėnesių praleidžiate kitoje. Ar turite du būstus? Savo būstą ir antrosios pusės. Ir dantų šepetėliai yra abiejuose namuose. Ir jūs pakankamai daug laiko praleidžiate tiek viename bute, tiek kitame bute, taip. Tai va tokios situacijos, kur arba esat tarpininkai, arba gyvenat tarp dviejų, arba turit daug keliauti iš taško A į B, iš B į A ir va taip pirmyn atgal, arba svarbus kažkoksai tai pasirinkimas, analizė, galbūt planuosite kelionę, taip, na, arba su kažkuo bendrausite per nuotolį. Tai va tokia korta, bet vėlgi jinai yra žymiai lėtesnė, va dvejetas yra žymiai ramesnis negu 10, taip. Daugiau vis dėlto šita korta rodo analizės ir net jeigu bus tas tarpininkavimas, tai tas krūvis nebus toks nenormalus, koks buvo kovo mėnesį. Gegužės mėnesį vėl krūvis gali būti intensyvesnis, jums iškrenta lazdų penketas. Lazdų penketas rodo konkurenciją, kai mes norime būti geriausi, jeigu samdomas darbas jūs stengsitės kovoti dėl tos pirmos vietos, dėl geriausio darbuotojo rezultato. Jeigu tai savas verslas, jūs žiūrėsite, bandysite kažkokias tai naujas strategijas, kaip padaryti, kad aš būčiau lyderis, kad mano verslas būtų pirmoje vietoje, taip. Čia gali būti ir tokia savijauta, kad jūs atrodo nors persiplėšti reikia į 5 dalis, taip, nes yra daug skirtingų užduočių ir jūs jas visas turite padaryti. Ir reikia ir ten keliauti, ir ten, ir ten, ir ten. Tai daug veiksmo gali būti. Jeigu nebus konkurencijos, tai gali būti tas jūsų didžiulis aktyvumas. Na ir taipogi šita korta gali rodyti nesutarimus, kad jums sunku bus grupėje žmonių surasti bendrą kompromisą, pavyzdžiui, darbe, taip. Ir šalia jums iškrenta monetų riteris, o monetų riteris rodo, kad jūsų finansinė situacija gerėja ir kad jūs labai stengsitės dėl tos finansinės situacijos, taip. Tai gali būti, kad jūs stengsitės būti numeris 1, kad gautumėt labai gerą premiją kažkokią tai, papildomą 13 atlyginimą gale metų, kad gautumėt, taip. Arba jūs jaučiate, kad jūsų verslas jums atneša daugiau pinigų, jeigu jūs aplenkėt savo konkurentus, taip, tai ta konkurencija, visa tai, ką jūs čia darysite, bus dėl geresnės jūsų finansinės situacijos. Būtent jūsų ta motivacija bus pinigai. Tai ar dėl to jūs konkuruosite, ar dėl to jūs norėsite viską padaryti ir visur spėti, nes tai būtent turės tiesioginį ryšį su jūsų augančiom pajamom.
Gali būti ir situacija, kad jūs suprantat, kad pinigai neaugs, jeigu jūs nestudijuosite. Ir jūs suprantate, kad jūs turite savo veiklą, jūs turite šeimą ir dar čia reikia studijuoti, bet jūs imsitės visų veiklų, laikysite visus kampus, taip, nes jūs suprasite, kad tai gali ateityje išauginti jūsų pajamas. Na ir vėlgi pasidraskėm ir vėl keliaujam į mėnulį. Taip, mėnulis, kaip ir vasario mėnuo, atsipalaidavimas, prisiminkite, kad turite moterišką energetiką, vėlgi kažkam žinia apie šeimos pagausėjimą, į pirmą planą ateina motinystė arba ryšys su jūsų mama, na ir taipogi emocijų perteikimas kūryboje, ramios kažkokios tai veiklos ir vėlgi mes čia turėsime retro Merkurijų. Tai vėlgi nedarome išvadų, rytas už vakarą protingesnis, čia nelaikas, kada reikia spręsti problemas, čia laikas yra, kada reikia tekėti pasroviui, atsipalaiduoti, padirbėti su savo vidumi, pakrauti bateriją. Na ir atkeliaujam į antrąją metų pusę ir čia jau vyks kažkokie tai svarbus dalykai. Didysis arkanas teismas, tai yra karminio teismo korta, kuri rodo, kad gali labai vertybės pasikeisti Liepos mėnesį. Kas buvo nesvarbu, taps svarbu, kas buvo svarbu, taps nebesvarbu. Čia taipogi gali būti situacija, kad jūs būsit vertinami, nes dažniausiai šita korta reprezentuoja, kad angelas atkeliauja pas mirusius pranešti svarbę žinią, ar jie keliaus į pragarą ar į rojų. Tai reiškia, tie mirusieji yra vertinami, taip, visą tai, ką jie padarė. Ir čia kažkas labai svarbaus gali nutikti Liepos mėnesį, jūs galite būti vertinami. Pavyzdžiui, ateis, jeigu turit savo verslą, inspekcija patikrins, kaip ten reikalai su higiena, kaip vedama apskaita, taip. Jeigu dirbat samdomam darbe, čia gali būti tikrinamos jūsų žinios, gebėjimai, jūs galite būti vertinami, ar verta su jumis pratęsti kontraktą, ar neverta, kokiu rezultatu jūs atnešė, taip. Čia gali būti ir, kad jūs tiesiog pabusite vieną dieną ir suprasite, kad jūs negyvenat savo gyvenimo. Jūs įvertinsit patys savo gyvenimą ir suprasit, kad tai nėra jūsų troškimai ir nuspręsit visiškai kardinaliai viską keisti, vertybės apsivers aukštyn kojom. Vėlgi, kadangi angelas ateina pasakyti svarbę žinią, kažkas pas jūs gali ateiti su svarbia žinia. Ar jos laukiat, ar nelaukiat, čia gali būti žmogus iš praeities, čia gali būti svarbus pasiūlymas, svarbus skambutis, elektroninis laiškas. Ir šita korta sako, kad viskas bus taip, kaip turi būti. Čia jau mažai jūs įtakos turite šitam reikalui, taip. Jeigu jums lemta gauti teigiamą atsakymą, jūs gausite teigiamą atsakymą. Jeigu pagal jūsų esamą situaciją jums nelemta gauti teigiamo atsakymo, tai jūs jo ir negausite. Bet kas vyks Liepos mėnesį, tai bus tam tikri momentai, kurių jūs negalite išbraukti iš savo gyvenimo, kuriem jūs turite mažai įtakos. Čia nepriklausys viskas nuo jūsų. Čia jau bus toks įvykis, kad ar anksčiau ar vėliau jisai turėjo nutikti. Tai svarbios transformacijos pas jūs vyks vasaros antroje pusėje. Rugpjūčio mėnesį jums iškrito taurių tūzas. Emociškai nuostabi korta, kai pozityvios emocijos trykš per kraštus. Nuostabios žinios asmeniniuose santykiuose. Įsimylėjimo periodas gali būti. Piršlybos, vestuvės, šeimos pagausėjimas, kūrybiniai nauji projektai, nuostabi korta kūrybai, taip. Jūs pajausite, kad jūs emociškai gyjate. Net jeigu nebus kažkokių tais asmeninių santykių, emociškai jūs galite išgyti, išsilaižyti visas savo žaizdas, jūs suprasite, kad dabar aš einu į gyvenimą su atvira širdimi, kas buvo, tas pražuvo. Aš pasiruošusi kažkam naujam, gražiam, pozityviam. Tai emociškai labai nuostabi korta. Jinai gali rodyti ir buvimą prie vandens, ar spa, ar ežeras, upė, vandenynas, jūra, kūrybiniai hobiai, kurie jums padės atsipalaiduoti, pasimėgauti savo gyvenimu ir pasikrauti bateriją. Tai vėlgi mes turėsime jau čia ramesnį mėnesį. Rugsėjo mėnesį jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė gali rodyti, kad jūs būsite pastebėti, labiau pamatyti savo socialiniam rate, ar darbe, ar kaiminystėje. Jeigu turit savo verslą, puikus metas yra
reklamai, marketingui, čia galite žibėti kaip žvaigždutė. Kitiems iš jūsų šita korta rodo viltį, kad ateina stipri viltis, kad ateitis bus labai graži ir pozityvi, gražesnė nei yra dabartis. Ir kada mes turime tokią nuotaiką, kai mes matome, kad ir mažai žingsneliais, bet mes pradėjome judėti savo svajonių link. Arba kai mūsų sveikata gerėja, mes tada turime daugiau jėgų, emocinė būsena yra stabilesnė ir mes pozityviau žiūrime į gyvenimą. Taip, tai kažkas labai gražaus gali nutikti, ar jūsų tam tikros svajonės įsipildyti, ar jūs pajausite, kad emociškai gerėja situacija jūsų ir dėl to tas pozityvumas ateina, taip, ar jūs jausitės kaip žvaigždutė. Kažkam iš jūsų čia gali būti tiesiog ėjimas į pasirodymą žinomo žmogaus, taip, žmogaus, kuris yra žvaigždė. Na, o kiti iš jūsų daugiau dėmesio skirsite veikloms susijusioms su dangaus kūnais. Keliausite į planetariumą, domėsitės astrologiją arba astronomiją, ar tiesiog dažniau pažiūrėsite į dangų, kokios ten žvaigždės yra, kaip jos įsidėšiusios, taip jūs galite, kaip medituoti, žiūrėti dažniau į dangų ir medituoti. Pas jūs gali tokia praktika irgi atsirasti rugsėjo mėnesį. Spalio mėnesį jūs vėl grįžtat prie teismo kortos, to didžiojo arkano, kurį jūs turėjote Liepos mėnesį. Va čia jau mes aiškiau matom, kad angelai informuoja taip, ar mirusieji keliaus į rojų ar į pragarą. Vėlgi kažkas jūs gali vertinti, ar universitete, ar jūsų verslą, ar darbdaviai jūs gali vertinti. Apskritai tiek Liepos, tiek spalio mėnesį jūs gali vertinti ir valstybę. Ar jums priklauso subsidijos, ar jums priklauso parama, taip, tas vertinimo aspektas. Vėlgi galite gauti svarbų skambutį, žinutę, kažkokią informaciją, arba vėlgi verčiasi jūsų vertybės aukštyn kojomis, arba vėlgi tokia situacija, kad bus kažkokie tais rimti įvykiai, kuriem jūs įtakos neturėsite, tai yra karminiai įvykiai, kurie priklauso jums pagal jūsų gyvenimą, pagal jūsų veiksmus, ar žmonės iš praeities, ar kažkokie tai svarbus atsakymai. Taip, ne, jau priklauso nuo jūsų gyvenimo būdo, nuo to, ar gyvenot nuodėmingai ar dvasingai, taip visi šitie dalykai, bet vėlgi mažai galite turėti įtakos tam, kas nutiks. Nutiks taip, kaip turi būti ir jau čia nesigraužkite. Ar gausite pozityvų atsakymą ar negatyvų, viskas bus taip, kaip turi būti. Lapkričio mėnesį jums iškrenta dar vienas tūzas, šį kartą lazdų tūzas, ir būtent šitas tūzas mums rodo naują kibirkštėlę, naują aistrą, naują projektą, naują fizinę veiklą kažkokią tai. Kažkam jūs labai užsidegsite, norėsite kažko naujo imtis, ypatingai kas susiję su fiziniam veiklom. Nuspręsite pradėti mokytis vairuoti, nuspręsite daryti remontą, nuspręsite kraustytis, nuspręsite pakeliauti. Šita korta gali rodyti ir aistrą santykiuose. Lapkričio mėnesį tai gali būti ypatingai aistringi santykiai, ar nauji, ar seni, jokio skirtumo, bet kažkokia tais aistra. Noras keltis iš lovos, noras daryti, noras kovoti, noras parodyti save, labai perspektyvi, ugninga energetika pas jūs ateina lapkričio mėnesį. Na ir metus jūs baigėt su dar vienu didžiuoju arkanu pasaulis, o pasaulis yra paskutinis didysis arkanas, kuris rodo periodo pabaigą. Tai su metais bus ir kažkokio tai periodo pabaiga pas jūs. Jeigu, pavyzdžiui, jūsų darbas yra sezoniškas, tai čia gali būti ne tik metų pabaiga, bet ir jūsų darbo sezono pabaiga. Šita korta taipogi rodo viską, kas susijęs su pasauliu ir socialiniais tinklais. Tai gali būti, kad jūs keliausite arba kad jūs daug bendrausite su žmonėmis, kurie yra toli nuo jūsų per socialinius tinklus. Ar jūsų verslo partneriai bus užsienyje, ar jūsų šeimos nariai, antroji pusė užsienyje, ar jūs keliausite į užsienį. Puikia korta būti pamatyti, būtent vėlgi, jeigu turit savo verslą, tai galite užsisakyti kažkokią tai reklamą, pastiprinti savo marketingo strategiją, taip, nes į šią moterį žiūri žmonės iš įvairių pasaulio kampelių, taip. Na ir nepamirškite to periodiškumo, cikliškumo.
po vasaros visada ateina ruduo, po rudens žiema, po žiemos pavasaris ir va taip va tas ratas sukasi. Tai vėlgi jūsų kažkoksai tai gyvenimo periodas irgi čia gali pasibaigti arba kažkas naujo prasidėti. Ir taipogi tai yra tokios taikos ramybės korta, kad viskas, aš padariau viską, ką norėjau, visi tikslai pasiekti, aš galiu ramiai eiti švęsti gražiausias metų šventes. Taip, tai yra tam tikros taikos korta. Ir taipogi šalia jums iškrenta kardų valetas. Kardų valetas gali reprezentuoti oro stichijos vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius, tai yra svarstyklės, dvyniai arba vandenis. Jeigu metus pradėjot su lazdų valetu, kuris rodė fizinės kažkokias tai naujas pradžias bandymus, tai šitas valetas jau rodo komunikaciją. Svarbę žinią, kuri gali uždaryti jūsų tam tikrą etapą, arba tiesiog, kad komunikuosite daug per nuotolį su žmonėmis, kurie yra užsienyje, taip, arba logiškai planuosite, strateguosite kažkokią tai užsienio kelionę, arba čia jūs pasirašysite svarbę sutartį, kuri uždarys vieną gyvenimo etapą ir pradės kitą, taip. Čia gali būti svarbus susitarimas, svarbus kontaktai, kurie perkels jūs į kitą gyvenimo lygį. Čia gali būti ir vaikelis, taip, šeimos pagausėjimas ir jūs suprantat, kad tas periodas, kai jūs galėjote rūpintis tik savimi baigėsi, dabar atėjo metas rūpintis ne tik savimi, taip, ir taip, kaip buvo gyvenimas, taip jau jisai nebeatrodys. Tai šita korta gali rodyti, kad pavyzdžiui jūs pradedat studijuoti, vėlgi naujas gyvenimo etapas. Arba svarbę sutartį pasirašot, naujas gyvenimo etapas, taip, ar daug komunikuojat, yra didžiulis žingeidumas, daug laiko praleidžiat socialiniuose tinkluose, galbūt jūsų darbas bus susijęs su socialiniais tinklais ir reklama, taip, tai irgi nuostabios kortos, būsite pamatyti, jūsų ta komunikacija nenueis šuniui ant uodegos, jinai bus naudinga. Tai tokia metų pabaiga su svarbiom žiniom, svarbiais skambučiais, etapų pabaigom, tam tikrų etapų pradžiom, svarbiais kontraktais, sutartimis, susitarimais, visa tai tam tikra prasme ir užbaigs vieną gyvenimo etapą ir pradės kitą gyvenimo etapą. Tai tokie ugningi, aistringi ir finansiškai pelningi bus jūsų 2026. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės šiais metais, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą. Asmeninę metinę prognozę galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu pasigedote išsamių mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų, tai jas ir toliau galite matyti tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.